Hello, hello, sveiki mano kanalo žiūrovai. Šiandieną pakalbėsime apie penkias klaidas, kurias labai dažnai daro besimokantis kalbų, ne tik anglų kalbos, bet ir kitų kalbų. Kai kurie dalykai, kai kurie patarimai tiks ir tiem, kurie mokosi ne tik kalbų, bet ir kažkokių kitokių dalykų. Taigi, viena iš dažniausių klaidų, kurias pastebiu tarp savo mokinių, tai yra visų žodžių rinkimas ir mokymasis. Ypač tie, kurie dalyvauja, tarkim, skaitymo grupėje, arba tie, kurie šiaip mėgsta skaityti, ar ne, arba renkasi žodžius iš įvairios video medžiagos, arba tam tikrų vadovėlių, tai kartais būna taip, kad mokiniai man pasiguodžia, kad visą vakarą praleido ties keliais puslapiais knygos, nes ten buvo tiek daug naujų žodžių ir visus juos reikėjo išsirinkti, susirasti reikšmę, susirasti tarimą. Vėlgi priklauso ar ne nuo mokymosi būdo, nuo mokymosi formos, kartais, kas yra tarp kitko labai naudinga, susirasti ir sinonimą arba antonimą, susirasti vieną ar kitą frazę su tuo žodžiu. Tai taip. Žodžius reikia taip mokytis visokeriopai ir nesusirandant įvairiausių dalykų apie tą patį žodį, tačiau tikrai nereikia rinktis visų nežinomų žodžių iš knygos ar video medžiagos ar vadovėlio. Kodėl taip yra? Tai visų pirma, jeigu knygoje yra, jeigu jūs skaitote, imate kažkokią knygą ir ten yra tiek daug naujų žodžių, kad jūs turite sėdėti kelias valandas ir rinktis iš tų kelių puslapių, ar ne, naujus žodžius, tai visų pirma, ta knyga jums yra per sudėtinga, per sunki, dar ne jūsų lygio. Realiai turėtų būti iki 10 naujų žodžių, na gal 15, nepriklauso nuo šrifto, priklauso nuo spausdinimo, nuo tematikos knygos, bet apie 10 žodžių, tarkim, puslapyje, bet jų visų jum tikrai nereikia. Jeigu žodis yra svarbus istorijai, jis tikriausiai bus pakartotas dar kartą. Galbūt jūs galite suprasti kontekstą, ar ne, be to žodžio. Galbūt tas žodis yra kažkoks tai papildomas apibūdinimas, kažkoks tai vaizdingas veiksmažodis, kažkoks tai papildomas, ar ne, dalykas, ko tikrai nėra būtina žinoti. Tai nereikia rinktis visų žodžių. Žinoma, jeigu žodis atrodo įdomus, jeigu žodis yra esminis ir jūs be jo nesuprantate sakinio, jeigu tiesiog jum yra smalsu, ką tas žodis reiškia, žinoma, be jokios abejonės, tada galima jį pasižiūrėti, išmokti ir naudoti. Tačiau paversti skaitymą arba filmo žiūrėjimą arba kažkokios tai ar ne medžiagos mokymasi tiesiog kalnų žodžių rinkimu, tai nėra gerai. Taigi, ką daryti? Visų pirma, atsirinkite, kas jums yra svarbu, ar ne? Neverta iš karto pulti mokytis kažkokių tai žodžių, kažkokios tai temos žodžių, kurių jūs, tarkim, nepanaudosite. Taip pat yra tam tikras kiekis žodžių, kuriuos mes įprastai naudojame, ar ne? Jeigu tai yra kažkoks, tai tarkim, retesnis žodis, senesnis žodis, ne taip dažnai naudojama žodis, jūs taip pat pagalvokit, ar ne, lietuvių kalboj, ar jūs tą žodį naudotumėt? Nu, nežinau, ten kokia nors rankovė arba kišenė arba dar kažkas. Na, kišenė galbūt dažniau naudojamas negu rankovė, bet kaip pavyzdys, ar ne, jeigu jūs to žodžio ir lietuviškai nelabai naudotumėte, tai gal jum jo ir nereikia, jūs siužetui, kad suprastumėt, žinot tą žodį, iš konteksto suprantat ir tiek to. Yra žodžių, ką mokytis, ne? Toliau, nepersistengti su kiekiu. Pagalvokite, koks yra jūsų žodžių mokymosi tempas. Kiek žodžių jūs esate pajėgus įsiminti, išmokti per vieną dieną arba per savaitę, ar ne, priklausomai nuo to, kaip jūs organizuojate savo mokymasi. Tai žinoma, žodžių reikia, ir po to mes dar apie tai netgi kalbėsime, kad žodžių reikia jos mokytis. Tačiau jeigu jūs 2 valandas rašytės naujus žodžius ir prisirašėte, nežinau, 5 puslapius, gal tikriausiai 50, 60, 70 žodžių, tai jūs iš tiesų truksit gana ilgai, kol jūs juos išmoksite, kol jūs juos įsiminsite. Ir aš būtent kalbu apie tai, kad ne tik
iškalsite, nes iškalti dažnai trunka truputėlį greičiau. Tiesiog sėdi ir mechaniškai gali, bet tai nėra žodžių išmokimas. Tai yra tiesiog gebėjimas prisiminti kažkokį žodį, bet žodžių išmokimas yra gebėjimas jį naudoti sakinyje, gebėjimas jį panaudoti pokalbėje, gebėjimas jį įtraukti į savo kalbą, įtraukti į tuos dažnai naudojimus žodžius, ar ne, kad jis jums tiesiog iššoktų, ar ne, kalbant ir galvojant apie kažką. Tai su dideliu kiekiu, su labai dideliu kiekiu žodžių to tikrai negalima padaryti. Tai įvertinkit savo galimybes ir pagalvokite, kiekgi tų žodžių jums rinktis reikia. Ir kaip ir jau užsiminiau, kartokite, naudokite jau išmoktus žodžius ir skirkit būtent tam laiko. Kartais būna mokantis, kad mes imam vis naujus žodžius, naujus žodžius, naujus žodžius, tačiau visiškai neskiriam laiko tam, kad pakartotume arba apžvelgtume tuos, kuriuos jau išmokome. Ir mesgi skiriame gana nemažai laiko mokytis buvusiems žodžiams, tačiau jeigu jų nenaudojame, jeigu jų nekartojame, mes juos pamiršime. Todėl karts nuo karto sugrįžti prie tų žodžių, kurių mokėmės anksčiau, yra labai labai svarbu. Kaip tai padaryti, tai priklauso nuo to, kaip jūs mokotės. Ar ne, jeigu jūs naudojatės kortelėmis kokiamis nors žodžiams mokytis, ar ne, tai tiesiog neišmeskite tų, kurios buvo pasidarę iš anksčiau, bet kartą per mėnesį, kartą kas kelis mėnesius, ar ne, sugrįžkite ir pakartokite. Jeigu jūs naudojate kažkokią elektroninę sistemą, kaip tarkim mano kursuose mes naudojam Quizletą, tai ten visą laiką galima sugrįžti prie anksčiau besimokytų žodžių ir vėlgi atlikti keletą užduočių, pasikartoti, pažaisti vieną ar kitą žaidimą su žodžių rinkiniu. Jeigu jūs, tarkim, mokotės naudotis kokiu nors, tarkim, vadovėliu ar ne, ir ten yra būtent žodžių tam tikros temos ir žodžių sąrašai arba užduotis tam tikrai žodžiais, tai tiesiog praėjus kuriam laikui grįžkite, atsiverskite buvusi pratimą, atsiverskite, nežinau, jeigu iš tikrųjų visą komplektą turite, pratybas, kartais būna kas keletas skyrių kartojimo užduotis, kur specialiai yra jums sukurta ar nesudėliota taip, kad jūs nenorom pakartotumėt ar ne tos buvusius žodžius, kuriuos jau mokėtės, tai visa tai yra, jūs galite tai padaryti. Jeigu jūs mokate savarankiškai, tai svarbiausia, nepamirškite, paplanuokite, kad reikia pasikartoti ir tuos žodžius, kuriuos mokėtės anksčiau. Antroji klaida, nors gal tai yra netgi svarbesnė negu pirmoji, net nežinau, gal viena iš tokių svarbiausių galbūt klaidų, nes aš visą laiką akcentuoju, kad nuoseklumas mokantis yra labai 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 svarbu. Tai yra plano, sistemos arba nuoseklumo nebuvimas. Labai sunku yra pasiekti gero rezultato, jeigu mokomas yra priešokiais, jeigu mokomas yra ta medžiaga, kuri papuolė po ranka, jeigu neaišku, ką dabar mokomės, va dabar paimsiu 5 žodžius išmoksiu, ar rytoj pažiūrėsiu video, o po to poryt gal pavyks, nežinau, su kuo nors pasišnekėti, tai nėra nuoseklus mokymasis. Geriausiu atveju, ką mes galim pasakyti, ar ne, kaip tai galima apibrėžti, yra, na, tiesiog kalbos šiek tiek panaudojimas, kad nepasimirštų. Ar ne? Kalbos mokymui yra būtinas kažkoks tai planas, kažkokia tai sistema ir nuoseklus mokymasis. Taigi, ką daryti? Pirmas dalykas, jeigu jau jūs nusprendėte rimtai mokytis kalbos, tai susikurkite kažkokį tai mokymosi planą ar tvarkaraštį. Pasižiūrėkite, kada galite skirti tam laiko. Susiplanuokite, ar ne, kad nežinau, kasdien ar kas kelias dienas, va ta valanda, įsirašykite į savo kalendorių, jeigu naudojate, įsirašykite kokį priminimą. Rimtai pažiūrėkite į tai, ar ne? Tai tvarkaraštis, šita valanda yra skirta mokslui. Kad tai nebūtų viena valanda savaitėje, nes viena valanda savaitėje kalbos mokymui yra mažai. Išsidėliokite, galbūt galite skirti, nežinau, pagal savo gyvenimo tempą, ar ne, po pusvalandį rytais, galbūt per pietų pertrauką, galbūt, nežinau, po valandą, kas antrą vakarą vakare, ar ne, pagalvokite, kada jūs galite skirti laiko, susikurkite tvarkaraštį ir mokymosi planą, ar ne,
ką jūs mokysitės, ko jūs norite mokytis. Paieškokite, iš kokių resursų jūs galite mokytis, ar ne? Ar jūs labiau susitelksitės vieną ar kitą kalbos sritimi? Ar jūs norite dabar, tarkim, vieną dieną kažką tai pasimokyti žodžius, kitą dieną, tarkim, gramatiką, trečią dieną pakartoti tai, ką jau išmokote, arba sudėti į tos gramatikos temą tuos išmoktus žodžius ir sugalvoti, tarkim, sakinius, suliejant ir vieną ir kitą temą. Tai yra jūsų reikalas, žinoma, su mokytoju yra paprasčiau ir lengviau, nes dažnai mokytojas yra tas žmogus, kuris sukuria kažkokį tai planą ar ne su jumis aptarę, bet iš esmės tai jūs turite patys sugalvoti, kad tas planas ir tas tvarkaraštis turi būti. Toliau, kitas dalykas, susmulkinkite užduotis, kaip tai yra susiję. Tarkim, jūs sakote, na tai dabar skaitysiu knygą ir mokysiu žodžius, ar ne? Arba, o nusipirkau gramatikos knygą, tai tiesiog va mokysiu iš eilės viską, ne? Tai visada reikia turėti kažkokį susmulkinimą, kad jūs galėtumėte tiesiog pasidžiaugti ir kitas punktas, sekite progresą ir reflektuokite, ar ne? Ir būtent tai ir padaryti. Numatykite, ar ne, jeigu tai yra, pavyzdžiui, kažkokia tai, jeigu jūs norite dirbti ties gramatiką, nusipirkot kažkokią tai gramatikos vadovėlį ar knygą, tai štai, po vieną temą į dieną ir tada ateinančias 2 dienas jūs darysite užduotis, kad tą temą įsisavinti arba įtvirtinti žinias, ne? Arba, pavyzdžiui, jūs nusprendžiate, kad va, man labai norisi skaityti, aš dabar skaitysiu tą knygą, rinksiuos naujus žodžius, mokysiuos, atkreipsiu dėmesį į gramatiką ir dar netgi surasiu audio variantą šitos knygos, ne? Tai, tarkim, taip ir suplanuokite, kad vieną dieną jūs skaitote, renkate žodžius, išsirenkate, tarkim, iki, nežinau, 15, tarkim, žodžių arba ten 20 žodžių ir dar paskaitote tiesiog keletą lapų savo malonu, ar ne, be jokių žodžių rinkimų. Tai vieną dieną numatyta tai daryti, kitą dieną numatyta padirbėti ties tai žodžiais, ar ne, vėlgi juos įdėti į kontekstą, daugiau apie juos sužinoti, pagalvoti, padaryti kažkokių tai sakinių. Ir trečią dieną, pavyzdžiui, jūs jau klausotės to perskaityto gabaliuko audio varianto. Tai gali būti, kaip tik jūs sugalvosite, viską galite suplanuoti patys. Ir tokiu atveju, kai jūs turite tokį užduočių susmulkinimą, kiekvieną žingsnelį, jums yra daug lengviau stebėti progresą, ar ne, nes jau tai padariau, jau tai išmokau, jau tai atlikta, ypač jeigu dar pasidarytumėt kokį to-do list, ar ne, rašte, lapelį, kur yra surašyta, ką jūs turite padaryti, ir labai yra malonu išbraukti arba uždėti varnelę, ir tuo pačiu reflektuoti, ar ne, praėjo savaitė arba praėjo tos kelios dienos, kaip man pavyko. Ar aš tikrai išmokau tiek, kiek aš buvau suplanavusi. Galbūt aš per daug sugalvojau žodžių, kad man reikėtų išmokti. Galbūt aš sugalvojau per mažai ir aš jaučiu, kad aš tikrai, tikrai, tikrai galėčiau daugiau. O galbūt tos 3 dienos iš eilės buvo per daug ir būtų pravartu kitą savaitę suplanuoti kas antrą dieną mokymais, ar ne. Tai tokios sistemos sukūrimas, žinoma, jisai reikalauja laiko, tačiau jūs turit paversti mokymas įpročiu, ar ne? Ir tas sistemos sukūrimas, tas tvarkaraščio sukūrimas, plano susidarimas jums labai labai padės. Ir kiekvienas tas savo plano žingsnelio vykdymas jums tik užtikrins, kad jūs einate reikalingą linkmę, ar ne? Ir po truputį, po truputį, po truputį nuoseklumas pavirs įpročiu ir nuoseklus mokymas jis tikrai, tikrai atneša gerų rezultatų. Gerai, keliaukime prie kitos dažnai pasitaikančios klaidos įsitikinimo, kad gramatika nereikalinga. Nors šiuo atveju mes gal galėtumėm gramatiką pakeisti ir kitais dalykais, bet gramatika dažniausiai yra va, būtent šitos klaidos, kaip čia pasakyti, žodis. Ne? Kartais būna, kad labai retai būna, kad žmogus sako, kalbėjimo nereikia, aš tik tai skaitysiu kažkokius tai dokumentus ar ten kažką, tai ir klausysios. Kartais pasako, kad skaityti nereikės, aš tik tai klausysios ir kalbėsiu, ar ne, bet dažniausiai nukenčia gramatika. Ne, ir kiti mokytojai taip pat tikriausiai man pritartų, kad kartais atsiranda mokinių, kurie sako, kad man gramatikos nereikia, aš tik tai kalbėsiu arba aš tik tai skaitysiu. Tačiau mokytis kalbos visiškai nesidomint gramatiką arba visiškai ignoruojant gramatiką iš tikrųjų neišeina. Na, nebent jūs norite
nežinau, įsiminti daugybę, daugybę, daugybę frazių, daugybę sakinių ir negebėti, išmokus naują žodį, jį tiesiog taisyklingai įdėti į kažkokį vieną ar kitą sakinį. Ar ne? Įsivaizduokite, jeigu jūs mokate gramatiką, tam tikras taisyklės, kaip jas pritaikyti ir panaudoti, jeigu jūs mokate naujus žodžius arba šiaip žodžius, tai jūs galite pridaryti daugybę įvairiausių variantų, daugybę įvairiausių sakinių, daugybę įvairiausių posakių, pasakymų, kaip kažką ar ne, jūs norit perteikti savo mintis. Taigi, ką daryti, kad neignoruot gramatikos? Visų pirma, stebėkite tikrą kalbą. Yra buvę, kai mokiniai sako, tai aš negirdžiu, kad kažkas, kalbantis angliškai, naudotų, pavyzdžiui, present perfect laiką. Taip nutinka todėl, kad kai žmogus kalba angliškai greitai, tai have arba has vos vos girdisi. I've seen that before, pavyzdžiui, ar ne? Ir have praktiškai nesigirdėjo. I've seen that before, ar ne? Tai iš tikrųjų stebėti tikrą kalbą ir pamatyti tuos gramatinius dalykus, pastebėti gramatinius skirtumus, pastebėti, kur kalbant ar ne atsiranda stara idėja, kur kalbant atsiranda kokia galūnė, kada yra panaudojamas vienas ar kitas laikas. Visa tai yra. Tai, kad mes kartais to nepastebime, tai nereiškia, kad to ten nėra. Ne? Tai gramatika yra kiekvienam sakiny, net pačiam lengviausiam sakiny. Todėl norint kalbėti taisyklingai, norint atrodyti rimčiau, vėlgi priklauso ar ne, kam jūs tą kalbą naudosite, bet aš manau, kad visi nori kalbėti taip, kad mus suprastų. Ar ne? Tai be gramatikos nepavyks. Taip pat reikėtų naudoti įvairią mokymosi medžiagą, ar ne? Tai jeigu, tarkim, jūs norite apleisti gramatiką, tai, na, pabandykite truputėlį ją įtraukti irgi į kalbos mokymąsi. Jeigu mokote savarankiškai, galbūt tai būtų kažkokia tai gramatinė knyga, ar ne, su įvairiom užduotim ir pavyzdžiais, paaiškinimais, ir jūs pamatysite, kad tai yra svarbu. Toliau, nors ir kalbėjom, pirmą klaidą buvo, kad per daug žodžių yra mokomasi, per daug koncentruojamas į naujus žodžius, bet kartais atsiranda toksai dalykas, kaip per siauras žodynas ir žodžių trūkumas. Ypač jeigu mes mokomės ir naudojame tą kalbą ar ne gyvenime, darbe, kažkur tai, tarkim, jeigu gyvenate užsienyje, ir ateina tas momentas, kaip pritrūksta tų pačių esminių, kaip čia pasakyti, mes žinome esminius žodžius ar ne, mes pradedami mokytis, būdami, tarkim, vienas A2 lygyje, mes mokam pakalbėti apie save, mes mokam pakalbėti apie kažkokius tai savo pomėgius, mes mokam pakalbėti apie savo šeimą, savo aplinką, tačiau po truputį mokantis mes išlipam jau į kitą lygį, kai negana kalbėti apie save, negana kalbėti apie savo pomėgius, negana kalbėti apie orą ir tai, kas yra aplink. Reikia ir rimtesnių temų, ir sudėtingesnių temų, ir sudėtingesnių žodžių. Taigi, ką daryti? Jeigu jums kartais pritrūksta tų reikalingesnių žodžių, tai vienas apėjimas būtų pasimokyti, kaip apibūdinti žodžius kitais žodžiais. Čia yra tas toksai greitas dalykas, jeigu jums, kaip sakant, reikia jau rytoj, o jūs esate dar visiškai nepasiruošę. Tai tokiu būdu išmokite, kaip apibūdinti žodžius kitais žodžiais. Kitas dalykas, kas gali jums padėti, tai yra žodžių daryba. Ar ne, jeigu jūs pasigilintumėt, susipažintumėt daugiau su word building. Tai yra, kaip pridedant priešdėlį, kaip pridedant priesagą, kaip sujungiant du žodžius į vieną, tarkim, galima gauti naują žodį. Ir tai mums padės, pamačius žodį, pamačius, tarkim, iš ko jis yra padarytas, kaip jis yra sukonstruotas, atpažinti, ką tas žodis galėtų reikšti. Bet iš esmės, tai jūs turite vertinti, kokiu jums žodžiu trūksta, ar jums trūksta žodžių darbinėje sferoje, ar jūs galbūt žinote labai nemažai žodžių tokių ar ne daiktavardžių, pavyzdžiui, kurių jums reikia, tačiau jūs nežinote žodžių, kurie juos į vieną sudėtų tam, kad galėtumėt panaudoti sakinyje, ne? Tada trūksta kažkokių būdvardžių arba prieveiksmų arba kažkokių tai jungiamųjų žodelių, kad kalba būtų sklandesnė. Taigi, naudokite įvairius mokymosi metodus ir mokykitės daugiau žodžių. Tik tai mokykitės juos kryptingai, įvertinę, kokių žodžių jums trūksta. Ir galiausiai, irgi tikriausiai dažniausiai pasitaikantis
Ne, anie buvo tokie tarsi svarbesni, jeigu mes kalbame apie nuoseklumą, bet klaidų baimė tai yra tikriausiai dažniausiai pasitaikantis ir labai dažnai žmonės sako, kad negaliu kalbėti, negaliu, bijau parašyti emailą, bijau į kažką kreiptis, bijau kažką užkalbinti, todėl kad bijau padaryti klaidų. Atkreipkite dėmesį, kai mes klausomės ir kai mes skaitome, baimė padaryti klaidas išnyksta, nes mes jų nedarome skaitydami, ne? Mes tiesiog suprantame arba nesuprantame. Tai kuo skiriasi rašymas ir kalbėjimas nuo skaitimo ir klausimo? Skaitant ir klausant mes priimam informaciją, mes priimam kalbą, ne? Ką kiti sukūrė, padarė, sukonstravo. Kai mes kalbame arba rašome, kalbą kūrėme mes patys. Ir tam, kad taisyklingai viską sukurti ne, ir padaryti taisyklingą sakinį, reikia žinoti daug dalykų. Ar ne, jūs turite žinoti, kokių žodžių jums reikės ir ką jūs norite pasakyti ir kaip tuos žodžius gramatiškai sudėlioti normalų protingą sakinį. Ir reikia žinių, ar ne? Bet po truputį, kai mes turime ir tokių žinių, ta baimė po truputį išnyksta, nes jūs jaučiatės vis ir vis ir vis labiau savim pasitikintis. Pavyzdžiui, labai paprastas pavyzdys, ne, jeigu jūs jau dabar mokotės, tai vėlgi, nežinau, kokio jūs lygio esate, bet prisiminkite tos labai labai paprastus žodžius, frazes, kurios buvo pačioj kalbos mokymosi pradžioje. Ar ne? Hello, good morning, how are you, what is your name, where are you from, atsakymai tokius paprastus klausimus. Jie jau nebekelia baimės, nes jūs juos daug kartų naudojote, jūs su jais daug kartų praktikavotės. Tai taip ir su kalba, ir su kažkokiais kitokiais dalykais, kalbos mokymas ar ne, kuo daugiau jūs juos naudosite, kuo daugiau jūs kartosite, tuo bus mažiau baimės ir vėliau juos naudoja. Ką dabar daryti dabar, ar ne? Tai pirmas dalykas, ieškokit, kas padidintų jūsų pasitikėjimą savim. Mes kiekvienas esam labai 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 skirtingi. Labai skirtingi. Kažkam, tarkim, padeda, jeigu jūs žinote, ką reikės sakyti arba ką reikės rašyti, ir jūs pasirašot, tarkim, kažkokią, ar ne, kažkokį tai, nežinau, juodraštį, patyrinėjat, pasirinkat žodžių, pasitikslinat, esat užtikrinti tuo, ką jūs sakysite, ne? Kitiem, pavyzdžiui, reikia labiau nusiraminimo, ar ne? Nes atrodo, kad kaip būnu ramus, tai kaip ir nebijau kalbėti, arba tai kaip atrodo viskas yra aišku ar ne, bet vat staiga susijaudinus, staiga savo prisigalvoju, kad oi, kaip čia bus baisu, ir va viskas iškrenta iš rankų. Tai tokiu atveju galbūt jums labiau reikėtų ne ties anglų kalba ar ne sustoti, bet ties gebėjimu nusiraminti, kvepuoti ar ne, pažiūrėti telefone kokių vaizdelių su gražiais gyvūnėliais, dar kažko. Ne, kažkas, kas padėtų nusiraminti. Pagalvokite, kodėl dar, kas dar, ar ne? Jeigu klaidos, tai gal tiesiog reikėtų, vėlgi, jeigu tai yra kažkokia kalba arba kažkoks tekstas, pabandykite pažiūrėti. Galbūt galite pasinaudoti kažkokią kompiuterinę programą, kuri parodo klaidas, kad tuo metu ar ne jūsų tas parašytas tekstas nebūtų su klaidomis. Galbūt turite kažkokį tai draugą arba draugę, kuris padėtų jums pasirepetuoti su kalba, ar ne? Galbūt tai galėtų būti mokytojas. Bet ieškokite, kur yra tas jūsų nepasitikėjimas savim ir kaip su tuo galėtų susitvarkyti. Toliau kitas dalykas, supraskite savo klaidas, tikrinkite save, ar ne? Tai dažnai būna, kad tos klaidos, kurias mes darome, jos kartojasi. Ir kartais mes jas nekreipiame dėmesio ir jos lieka ir lieka ir lieka vėl ir vėl ir vėl tos pačios. Ne, nu, tarkim, ten kažkokio laiko iki galo negebėjimas naudoti ar sudaryti. Galbūt ten, tarkim, susimaišymas tarp kažkokių žodžių. Galbūt, pavyzdžiui, kalbant tiesiog dingsta žodis kažkoks, ne, tiesiog jūs jo neprisimenat. Tai vėlgi, pasižiūrėkite, kas tai yra per klaidos. Galbūt galite save įrašyti, ar ne, mokantis įrašyti klaidą. Galbūt galite, pavyzdžiui, savo parašytą tekstą keletą kartų perskaityti patys, paieškoti ten klaidų, paanalizuoti. Tai kai žinosite, kur yra jūsų klaidos, jūs galite su jomis labiau susidoroti.
Jeigu matote, kad klaida toje vietoje, tai ir tiesiog daugiau pasimokykite ties ta vieta, ne, kai darysite savo planą. Jeigu matote, kad pastoviai jums, tarkim, pabraukia, kad netaisyklingai sudarytas laikas kažkoks, tai gal reikėtų daugiau pasianalizuoti, padirbti ties tuo laiku. Jeigu kažkokių žodžių vis pritrūksta, galbūt reikėtų pasižiūrėti truputėlį dėl įvairių technikų, kaip galima pakeisti vieną žodį kitų žodžių, pasimokyti sinonimų ir panašiai. Klaidos, aš suprantu, kad tai yra baisu, bet koncentruokitės ir į progresą. Pažiūrėkite, kiek, ypač jeigu jūs, va, tarkim, užsiimtumėt kokį mėnesį ar porą mėnesių ties tuo stipriai padirbėti ir, tarkim, kas kelias dienas pabandykite įrašyti kažkokią tai savo atsakymą į kažkokią tai klausimą, ar ne, arba tiesiog papasakojimą vakare, ką jūs šią dieną veikiate. Ir pabandykite po, tarkim, savaitės arba po mėnesio grįžti į patį pirmą kalbėjimo. Ne, tą video pasižiūrėkite, koks jūsų progresas, ar jūs patobulėjat. Šiaip, jeigu kasdieną vakarais rašytumėt visą dienos papasakojimą, ką jūs veikiate, ką jūs darėte, tai progresas būtų visai neblogas. Ir galiausiai, vėlgi, ką aš dažnai sakau ir savo mokiniams, nes kursuose, kai būna užduotis įvairios, tai dažniausiai, daugiausiai klaidų būna kalbėjimo ir rašymo užduotise. Ne tose gramatinėse, ne žodžių užduotise, ne skaitimo, klausimo užduotise, bet būtent, kai reikia rašyti. Atsimenat, aš sakiau, kai mes kalbą gaminame patys, kai rašome ir skaitome, tai yra, kai rašome ir kalbame. Bet į klaidas aš stengiuosi mokiniam parodyti, kad tos klaidos yra galimybė mokytis. Kaip suprasti, ne? Tai kai mes mokomės šiaip, mes turime tam tikras temas, turime tam tikras gramatinės temas, apie jas kalbame ar ne, tada atliekame užduotis kažkokias susijusias būtent su tomis temomis. Tačiau rašant sakinius arba kalbant, ar ne, kuriant kalbą, tai mes turim naudoti daug įvairiausių dalykų. Ir kartais atsiranda tokia klaida iš tokios temos arba iš tokios smulkmenėlės, apie kurią mes galbūt niekada net nekalbėtume kursuose. Nes kalba yra labai labai plati, ar ne, mes mokomės esminių dalykų, bet kartais būna tokių išimčių, kažkokių tokių dalykėlių, kurių mes galbūt nesimokytumėm. Ir tada klaidos mums suteikia galimybę būtent pakalbėti apie tai, pasimokyti apie tai, sužinoti apie tai. Klaidos yra mokymosi galimybė. Galima tai labai labai gražiai išnaudoti. Todėl klaidų reikėtų vengti, bet nebijoti. Taigi, tiek apie 5 klaidas, kurias daro besimokantis anglų kalbos. Ir ne tik anglų kalbos, visokių kalbų. Jeigu jums video buvo naudingas, būčiau labai dėkinga, jeigu paspaustumėt nykštį į viršų apačioje. Ačiū labai už jūsų kantrybę, kad žiūrėjote. Toks šį kartą ilgesnis video gavosi. Ir have a wonderful weekend ir susimatysim kitą kartą. Bye bye!